Rugsėjo 17 dieną Kelmės rajono savivaldybės Žemaitės viešojoje bibliotekoje buvo įteikta 46-oji Žemaitės literatūrinė premija. Šiemet jie atiteko rašytojai, vertėjai, pedagogijai, Lietuvos rašytojų sąjungos nariai Nijolei Kliukaitei Kepenienei už romaną apie žmonių likimus mažojoje Lietuvoje Rupaus malimo. Nijolės Kliukaitės Kepenienės bibliografijoje apie 30 knygų daugiausia pasakų vaikams romanai Mirties vandenynas, Maršalitas, Vienatvė dviese, biografiniai romanai Šatrijos ragana ir Bitė, keletas eilėraščių rinkinių. Rašytojos kūryba įvertinta Ievos Simonaitytės, Gabrielės Petkevičaitės Bitės literatūros premijomis. Lietuvos rašytojų sąjungos leidyklos išleistoje knygoje Rupaus malimo per vieno šeimos likimą vaizduojama sudėtinga rytprūsių istorija, parašyta remiantis autentiškais šio regiono atstovės Anos Helenos Apraikinos liudijimais. Laureatė Nijolė Kliukaitė Kepenienė pasveikino ir vardinė juosta užrišo Kelmės rajono savivaldybės mero pavaduotojas, laikinai einantis savivaldybės mero pareigas Egidijus Ulksas. Gražių žodžių sveikinimų ir palinkėjimų laureatė sulaukė iš kelmiškės poetės ir prozininkės, rašytojų sąjungos narės Onos Jautakės, Kelmės Jono Graičiūno gimnazijos lietuvių kalbos mokytojos Valerijos Puišienės, savivaldybės tarybos narės Onos Granickienės, bičiulės poetės Daivos Molytės Lukauskienės, kitų šventės dalyvių. Susirinkusieji su malonumu klausėsi renginį vedusio aktoriaus Dovido Petkaus skaitomų romano Rupaus malimo ištraukų bei Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos mokytojos Aušros Vilimaitės Karyzninės kanklėmis atliekamų kūrinių. Pratesdama gražią tradiciją po premijos įteikimo ceremonijos, rašytoja Nijolė Kliukaitė Kepenienė apsilankė Povilo Višinskio memorialinėme muziejuje Ušnėnuose, kurį iki šiol prižiūri rašytoja Žemaitės proanūkė Aldona Janavičienė.